patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Sutaikin oras šilumos siurbliais. Labą dieną visiems, sveikas Žygi. Sveikas. Galiu išduoti mažą paslaptį, kad tu važiavai dviračiu ir visas šlapias kaip Tour de France. Taip, kažkaip šiandien neapskaičiau laiką, užkalbino, tai... Okay, bet jau šilta, jau žymiai šilčiau nei praeitą kartą. Tai klausom įdėmiai, ko nudžiuginsi? Aš nudžiuginsiu, gal labiau nuliūdinsiu šį kartą pradžioj. Tai... skamba. Visko pas mane būna. Kaip ir gamta, žinai. Diena, naktis, vasara, žiema, visko reikia. Vyras, moteris, blogis, gėris. Vyras, aišku, blogis, aš turiu. Moteris, gėris. Irgi, žinai, dabar jau negalėjai taip sakyti. Šiais laikais nieko negali sakyti. Sudėtinga. Tai va, tai aš gal pradėčiau nuo Lietuvos aktualijų, nes praėjo tokia žinia, kad biudžeto pajamos ženkliai mažesnės šiais metais sausio mėnesį, negu kad praeitų metų sausį, 10% kritimas. Tai nemaža dalim dėl pridėtinės vertės mokesčio, buvo tam tikrų niuansų, praeitais metais gavo papildomai pajamų, nes dar buvo grąžinamas PVM po pandeminio laikotarpio, nes buvo leista atsidėti įmonėms, jas grąžino ir būtent Lietuvos bankas buvo perspėtas. Mes kalbėjome apie tą temą, tai sukėlė tam tikrą tokią, sakykime, furorą, nu, nebuvo dar labai didelis, bet tokia, sakykime, pirmoji krekždė pasirodžiusi, kad va, gali būti, kad mes surinksime mažiau pajamų biudžetą, negu kad planavome. Ir jeigu tos tendencijos tęsis, tai tas deficitas mūsų gali būti didesnis, atitinkamai kalbos apie mokesčių didinimus arba mažinimus išlaidų, jos, manau, kad įsibėgės šiais metais. Tai va šitą galimybę buvo numatyta, aš jau, man atrodo, mes ir kartu ir kalbėjom, aš jau kitur esu sakęs, jau praktiškai prieš gerą pusmetį, kai dar buvo pradžia tik tais biudžeto planavimo, kad gali būti tokie scenarijai, todėl sakiau, kad būtų gal gerai turėti tokį, na, kažkokią tai namų darbus pasidarius būti ir ar tai ta mokesčių reforma, kad kažkokia ten vienokia ar kitokia ten būtų priimta ar kažkokius tai kitus mokesčius, bet matome, kad rinkiminiai metai artėja. Tai mokesčius bandė pakelti ūkininkams pagrindę, bet atbulinė pavarą iškart jungia. Tai mes tokiai esam situacijoje ir tai susiję su tais lūkesčiais labai perdėm, galbūt negi perdėm, sakyčiau, optimistiniais. Lietuvių gerai, kad jie yra geri, bet galbūt jie, sakykime, turėtų taip pat įsivertinti tai, kad mokesčiai dar nėra keliami Lietuvoje, tikėtina, kad bus, arba bent jų išlaidos bus kažkaip tai, nebus mažinausios, bet bus netaip sparčiai keliamas. Ir va, tai paaiškina tam tikrą kontrastą su Estija. Mes irgi apie tai kalbėjom. Ko skiriamės mes nuo Estijos, tai yra daug kitų objektyvių kriterijų, bet vienas iš tų kriterijų yra taip pat, kad mokesčiai ten jau pakilo nuo sausio pirmos dienos, tai dar labiau nusiminė, infliacija pašoko iki 5%, Lietuvoje 1% infliacija. O Lietuva dar gali mes to sulaukti. Na, bet kad ir kaip bebūtų, tai čia tokia, sakykime, tik tais perspėjimas, kad nebūtų tik tai, žinai, optimistiškai viskas ir nesakytų žmonės, va, čia, žinai, Mauricas šneka, čia nori tiesiog pakelti lūpą. Užliūliuoti. Tai šito nėra. Ir infliacija, šiaip, kas yra įdomu, kad biudžetas buvo surinkta mažiau, aišku, sausio mėnesio duomenys gal dar nereikėtų daryti išvadus, bet bendrai tendencija ta daugiau mažiau bus tokia, kad mes šiais metais nesurinkime tiek, kiek planavom. Tikėtina, kad daugiau nei praeitais metais, čia sausis gal išimtinis buvo, bet mažiau, bet pati infliacija, iš tikrųjų, aš kaip, pavyzdžiui, bent jau mano akimi žiūrint, irgi nėra labai gera tendencija, kad maisto kainos nekrenta. Ir aš to scenarijus baiminausi, bet aš jo nelaikiau kaip labiausiai tikėtino. Prognozėse aš visgi vertinant eilę objektyvių kriterijų, energetinius kainus sumažėjusius, žaliavų kainų sumažėjo ūkininkams. Žiūrėkit, kaip protestuoja. Lenkija tai ten visiškai buvo riaušės, netgi praktiškai. Prancūzijoje ten pila kai ką gerokai rūtesnė nei molis miesto centruose, Čekijoje protestuoja, Lietuvojegi buvo atvažiavę, nu, čia greitai atvažiavo, išvažiavo. Lietuvoje labai civilizuotai. O Janutienė ir Furmų Lietuva, kaip aš supratau, džiaugiasi, kad barbariškai elgiamėsi Prancūzijose, kur tiesiog vykdomi nusikaltimai, tas pats srutų pilimas gatvės. O Lietuvoje supras blogai, kad to nėra. To į Lietuvą nori šito. Ne, aš manyčiau, kad visgi demokratinėje mes visuomenėje gyvename. Ir demokratinių visuomenių esminis gėris yra, kad visgi sprendimų turėtų būti ieškoma vienu ar kitų konsensuso principo arba ten... Laikomas įstatymus. Jo, laikomas įstatymus. Šutas išpylė, atsakyk. Taip. Kaip Šveicarijos tvarka man patiko. Tenais yra... Aš gyvenęs esu, tai jie labai daug diskutuoja prieš priimandami įstatymą. Mhm. Jie daug referendumuose labai dalyvauja. Ja. Bet kai priimi įstatymą, jis yra šventas. Mhm. Visi turi laikytis. Taip turi būti. Taip turi būti, nes jeigu tau nepatinka kažkas, tai tada klausia, kur tu buvai, taip, kai mes tą įstatymą priiminėjame. Ir tikrai Šveicarijos neapkaltinsi demokratijos trūkumu, tai yra jinai aukščiausiose vietose eilėm ten... šimtmečių, gal net ne dešimtmečių, galim sakyti, ir tie žmonės, na, tu turi laikytis viskas. Tai va toks yra konsensusas. O jeigu įstatymas savo, o veiksmas savo, tada valstybė, manau, nėra labai gerai, nes visų pirma dėl to, kad nukenčia nieko nedėti žmonės. Kažkaip nelabai pagalvoja apie tai kartais. Nes gal žmogui, tarkime, iš tiesų, pavyzdžiui, reikia, kad ir, tarkim, pas gydytoją nuvažiuoti. Ne? Arba iškvietimas ar kažkas yra. Ir dabar tie traktorininkai tenais užsiblokavę kelius kokie Paryžių, ten išvertė kažkokį ten, kaip minėjau, kažką tai. Barbarai. Nu, tai nėra gerai, nėra gerai. Marksistinis anarchizmas čia yra blogis. Taip, tai nėra geri dalykai. Geriausia tokius dalykus įspręsti yra vienaip ar kitaip demokratinio proceso metu. Tai Lietuvoje reikia pasidžiaugti, kad civilizuotai buvo viskas ir tikiuosi, kad taip ir bus. Garbė ūkininkams, aš žavėjausi tiesiog, kaip buvo civilizuota. Kol kas vis dar taip pas mus yra, aš tikiuosi, taip ir liks. Taip, aš tikiuosi, jisai gali, jie atvažiuoti, tarkim, kažkaip tai pravažiuoti ir taip toliau, tas protestas gali būti įvairus, bet tai neturi peraukti į tokį dalyką, kai jau yra trikdoma tiesiog kita veikla. Nu, kaip pavyzdžiui, netgi Lenkijos jau ūkininkai, sakyčiau tikrai, čia mano asmeninė nuomonė, jau yra peržengia tą ribą, kai blokuojama ten mėnesius pasienis ir tikrai įvairių variantų ir įvairių, sakykime, situacijų ir kartais žmonės, na, tikrai tie kenčia patys ir transportininkai ir visi kiti, kas nuo tų prekių priklauso. Gal netgi įmonė kažką, tarkim, turi užsakymą ir labai svarbu atsiskaityti, neturi, tarkim, ten finansinių sugebėjimų, gal vėluoja dėl to atlyginimai vėluoja, ten neturiškamais nuspirčiajimas. Nu, tai tokie dalykai, jie nėra gražus. Jie nėra gražus. Gal vieną kitą dieną ir gali kažkokią kaip protesto akciją parodyti, bet tai negali būti, sakykime, masiniai reiškiniai, kurie paralyžiuoja kitų žmonių gyvenimą. Tai čia yra jau savaime supranta, manau, kad dalykai, čia netgi iš vis yra kitų versijų, visokių, kad ten specialiai kartais ir politikai, ir ten vietos, ir netgi gal ne vietos tokius dalykus, sakykime, kaitina dalinai irgi stengdamėsi diskredituoti šiek tiek demokratinės valstybės. Kad štai, važiuokite pas mus, jau autoritariniai labai mėgsta, pas mus viskas ramu, ne, viskas ramu, Kinijai ten ramu, ten buvo biški bandė Hongkongas ten arba ten Menio aikštėje 89 metais. Tankai pravažiavo ir ramu, viskas. Va, ir jas tai patikė kaip gėri kažkokį. Tai, nors senais žmonių kančios yra žymiai didesnės, nepalyginami, kad nebūtinai Kinijos štribinį, bet bendrai tos autoritarinius režimuose. Neu kad demokratiniuose. Tai va, tai šitie dalykai yra, aišku, vienas iš, sakykime, bet pagrindinis dalykas, dėl ko protestuoja ūkininkai, mano akimi žiūrint, tai nėra tiek ar tik politika, akcizų ten pakelimas, ar ten konkurencija iš Ukrainos, tiesiog yra bendra tendencija, kad žaliavų kainos, ypatingai žemės ūkio produktų tam tikrų, yra ženkliai pakritusios. Ir buvo, pavyzdžiui, pieno kaina dabar šiek tiek atsistato, pienos pirkimo kaina labai smarkiai pakrito, grūdų kaina labai smarkiai pakrito, dar jinai kris. Šiaip čia blogai, nėra geros žinios labai, nes pasaulyje labai geras derlius buvo, tai dabar, sakykime, tas visas derlius, jisai susivaikšto pasaulyje ir tikrai spaudimas didžiulis yra kainoms. Jeigu žaliavų pažiūrėti kainas tarptautinėje rinkoje, tai praktiškai 20% tik didesnės kainos negu buvo 2010 pradžioje. O kaštai ūkininkams, ypatingai periferinės valstybės, tokioje kaip Lietuvoje ir dėja, pakilė yra ženkliau dažnu atveju. Nes tiesiog naudojasi tą bendrą infliacijos pakilimu ir, tarkim, remontas ten koks nors, tarkim, transporto tų pačių priemonių, paslaugos, atlyginimai, taip toliau, jie pakilė. Tai va, tai čia yra, kame yra iššūkis tame, kad maisto kainos lentynose, irgi, kas galbūt dažnai pykdo ūkininkus, jos nekrenta, nors galėtų, turėtų kristi. Tarkim, duonos kaina, vat, kaip pavyzdys, labai buvo lūkestis, kad turėjo pakristi, nes yra pakankamai nemaža konkurencija. ir nemažą dalį savikainą sudaro žaliavos ir energetika, iki kepti. Elektros kaina nukrito ženkliai, dujų kaina nukrito ženkliai, žaliavo kainos nukrito ženkliai, o kainos praktiškai visiškai nenukrito, absoliučiai. Tokios, kokios buvo, tokios tiko. Taip sustojo kilimas, bet jos kaip įkaltas laikosi. Mėsa, panašiai, pienas ir toliau. Tai mes turim tokią situaciją, kad visgi gali didėja tikimybė to scenarijos, kad visgi tos kainos pakilę, jos išliks. Tai čia nėra labai geras scenarius, ypač turint omeny, kad darbo užmokesčio augimas jisai yra sulėtėjęs. Jau ketvirtą ketvirtį, jeigu atkreipė dėmesį, buvo dar dviženklis bendras augimas, bet dviženklis dėl ko? Dėl to, kad viešojo sektorius atlyginimai augo sparčiau ir bendras taip pat, nes regionuose augo sparčiau. Regionai vejasi Vilnių. Jeigu pažiūrėti Vilniaus, jeigu pažiūrėti privačiam sektoriui bendrai, tai jau yra iki 10% vienženklis. Jeigu paimti Vilnių, bendrai netgi su viešuoju sektoriu irgi yra iki 10%. Tarkim, tam tikrose segmentuose, informacinių technologijų, finansų, kitų aukštesnės pridėtinės vertės sektorių, tai atlyginimai jau yra vienženkliai augimai. Tai va čia yra toks, sakykime, tam tikras, sakyti, pirmoji krekštė sakoma, kad visgi tie atlyginimai nebus augimas toks spartus šiais metais. Ir būtų, aišku, gerai, kad ta infliacija ypatingai maisto šiek tiek pamažėtų tam, kad žmonės daugiau pinigų galėtų skirti kitiems produktams, prekiams. Tai vat, mes dabar tokioje, sakykime, situacijoje, kai jinai nėra bloga, nes energetikos kainos mažos, mes kalbėjom praeitą kartą apie tai, bet galėtų būti geresnė, taip sakyčiau, ypatingai infliacijos fronte. Tai mes prognozavom, kad netgi gali būti metinė defliacija, dabar matyt, kad galbūt jau ir tos prognozės teks truputį padidinti. Tai va, tai čia tokia, sakykime, yra tam tikrų čia pasakyti, tokių signalėlių, arba nesignalėlių, bet tokių tam tikrų detalių, kurios galėtų būti kažkiek tai geresnės, negu kad yra. Bet bendrai paėmus, tai lietuviai toliau optimistiškai žiūri į ateitį tikrai. Ir kalbant apie nekilnojamo turto rinką, yra tam tikras jau jaučiamas suaktyvėjimas, atsigavimas, pamačius, kad palūkanos nebekyla. Ir bendrai nedarbo lygis yra mažas ir tikėtina, kad mes, kad ir gal neturėsim kažkokio didelio ekonomikos augimo, bet turėtume, kaip sakyti, laikytis paviršyje. Ir dabar daugelis laukia rinkimų, kas bus ypatingai kitoje Atlanto pusėje. Ir dar kita naujiena, vakar kaip tik, antradienį, jau už vakar. Tai jo, kaip ir vakar dalinai gamskit, nes ten naktį, mūsų jau beveik trečiadienis būna ten, kai jau paskalbė realiai. Tai gamskit ir vakar. Tai jau turi kandidatą respublikonai, Trumpą. Tai jau vis tiek pakankamai didelė parama jam. Ir pagal naujausius, kaip tik aš jam pasižiūrėjau, spėjimus, Trumpas pirmauja dabar prieš Bideną, pakankamai taip jau, nėra labai reikšmingai, bet yra tas atotrukis. Tai kas vyksta, tai dabar pasaulis kaip ir jau pradeda ruoštis jo galimam jo atėjimui. Ir kas yra įdomiausia, kad labiausiai tam ruošiasi Kinija. Jo, Kinija. Jinai aštrina retoriką, jinai tampa vis agresyvesnė. Ir kaip tik vat, šiandien labai puikiai pasisakė, kabutėse, gal ne kabutėse, šiandien taip labai jau, sakykime, jie vis aiškėja ir aiškėja, sakykime taip. Jie pasakė, kad dar kartą pakartojo, kad mūsų, aiškia, Kinijos liaudės respublikos ir Rusijos draugystė yra beribė, tai yra precedento neturintis ten kažkoks tai, draugiškumas, jeigu ten daugiau mažiau gerai išverčiu lietuvių kalbą. Ir mūsų prekyba auga labai sparčiai, tas yra tiesa. Realiai Kinija yra pagrindinė padėjėja Rusijos ir tai yra pagrindinė priežastis, dėl ko sankcijos iš esmės veikia labai nežymiai Rusiją. Ir Kinija baimindamasi Trumpo ateimą ypatingai, bet ir Bidenas iš tikrųjų. Ten labai didelio skirtumo nėra Amerikoje. Iš tikrųjų, ten nėra taip, kad prezidentas, nes jie kalba skirtingiau, negu kad vėliau daro. Nu, gal Trumpas buvo tokia išimtis, jisai tikrai gali pridaryti ir va, dėl to tas neprieštumas, mes praeitą kartą kalbėjom, bet iš esmės vis tiek ten tas, sakykime, yra, nu, yra senatas, yra ir kongresas, ten realiai visą tą mašiną. Ten, atsvarų sistema. Jo, atsvarų sistema, nes Bidenas, pavyzdžiui, lyg ir buvo vyliamas į Kiniją, vylėsi, aš nesivyliau, bet aš sakiau, kaip tik be šansų, jau aš vienas iš pirmųjų buvau, kur sakiau, kad su Kinija ten nėra labai gal tas sakykime, kelias bendras dėja, nes autoritarizmo ten apraiškos stiprėjo, bet Bidenas irgi nepanaikino tų muitų tarifų. Ir dar netgi papildomai įvedė eilę ribojimų, kalbant apie Kiniją ir tas Inflation Reduction Act, ten infliacijos mažinimo aktas, nežinau, lietuviškai įsiverčia, dažniausiai neverčia, jisai yra realiai pagrinde nukreiptas prieš Kiniją. Mhm. Nes Kinija yra išskiriama, tarkim, jeigu nori gauti paramą, nu kodėl, esmė kokia to akto, kad gražintų Ameriką esminę gamybą į savo šalį, iš Kinijos. Pagrindinė iš Kinijos, ten taip neįvarina iš Kinijos, bet paramos negali gauti, jeigu tai yra Kinijos įmonė. Mhm. Nu, tai Kinija pasiūta dėl to tenais ir sakė, kad čia kaip čia Amerika, taip išskiria mus ir panašiai, nes iš kitų šalių gali būti, ten vokiečiai visi sulėkė Amerikai dėl to ir panašiai. Tai jie bando, dabar Kinai ką daro, Kinai tiesiai per aplinkui eina. Jie tada įkūrė įmonę Meksikoje, tada jau meksikietišką įmonę, eina tada paramos ir ten visokie niuansai, tai dabar jau bando tas antrinės susekti, kas, kaip ten naudos gavėjas, tai toliau. Bet esmė yra ta, kad Bidenas irgi, sakykime, dar tęsia tą politiką, netgi, sakyčiau, jinai gal ne tiek žodiškai, bet faktiškai tai netgi dar galbūt griežtesnė, negu buvo Trumpo metu. Ir Trumpas žada visišką bazuką padaryti, 60% tarifą įmesti Kinijai. Ir čia yra didžiulis iššūkis Europai, nes Europa yra labai lėta. Kaip ir su Rusija, taip ir su Kinija gali būti, kad mes pavėluosim. Jeigu tas konfliktas jisai stiprės ir ką Kinija yra paruošusi, koks yra esminis dalykas, Kinija dabar ima automobilių rinką. Jau matyt, matė ir kas parodo automobilių, kad jie labai aktyviai dalyvavo Ženevos ir retorikoje labai yra stiprus. Jie realiai bandys dabar užkariauti pasaulinę automobilių rinką. Jie kaip paėmė, tarkime, saulės elementų rinką, praktiškai beveik dominuojant yra pasaulyje, tai dabar jie bando padaryti tą patį su elektromobiliais. Tai Europa jau pradėjo procedūrą, kaip ten starting to prepare to start, čia yra toks, žinai, pradėti, žodžiu, ten, kaip čia išvers geriau, tai jie pradeda procedūrą, iškanti dempingo, maždaug čia jau sako, kad, bet kol jie čia apsigins, gali būti taip, kad čia jau nebebus ką ginti. Žinai, Kinai tai padeina greitai ir ką jie akcentuoja su Rusija, ką šiandien irgi pasakė, aš netgi angliškai net surašęs esu, tai, aiškiai, jie sako, kad mūsų prekyba labai auga, Rusija yra jau to penketukė pagrindinių partnerių prekybos Kinijos, tas augimas didės ir, aiškiai, pasakė, kad rusiškos dujos šildo kinų gyventojų namus, o rusai važinėja kinietiškais automobiliais. Tai jau citata. Ir iš tikrųjų šitie dalykai nėra labai linksmi, kaip sakykime, sarkazmą sakau, Europai, nes ypatingai Vokietijai, nes Kinija, kai kažką pradeda daryti, jie, kadangi yra centralizuoti, tai jie ir daro. Ir metų daug labai pinigų, subsidijuoja, daro viską, pradžių kopijuoja viską ir vėliau dar stengiasi dar padaryti kažkiek geriau, pigiau ir efektyviau. Ir Kinija užpraeitais metais aplenkė Vokietiją ir praeitais metais Japonija dabar yra pirma pasaulyje eksportuoti automobilių. Pirmoji pasaulyje. Ir jų planas yra praktiškai visiškai uždominuoti šitą rinką. Tai Europai čia yra didžiulis galvos skausmas, nes Europa pati yra labai daug priinvestavusi į Kiniją. Volkswagenas pusę pelno gauna Kiniją. Tai jau praktiškai iš tenais yra beveik išstumtas. Nu, taip, neišstumtas, bet jau procesai vyksta, praktiškai jie bus išstumti. Taip jau matosi ir tada išstumti bus ir iš Europos rinkos. Ir Kinija, aišku, eina taip pat į Europą. Pagrinde, va, tarkim, kur jie jau kamiklas teigia Vengrijai. Vengrijai miestus patruliuos kartu su vietine policija. Tuoj. Šią ketvirtąją dienos žinios. Ar rimtai? Mhm. Kinai? Taip. Netgi asociatyvi nuotraukai dėta iš nugaros du farai eina gatve. Tai suprask, vienas iš jų yra kinas, kitas ugrofinas. Ugras tiksliau. Ugras tik tais, ne? Be fino. Ja, ja. Tai čia taip ketinama daryti, bet aš nežinau, ar taip įvyks, bet čia yra šių dienų naujiena. Tai, kas kažkada buvo kalbama, kad bus. O dabar kodėl? Nelabai spėtų čia rimtai. Nu, matyt, trūksta manpavo, aš nežinau, arba turbūt kinų farai pigiau kainuoja, robokopai. Turbūt jie veiks pagal, neturbūt, tikrai turėtų veikti pagal vietinę jurisdikciją. Ir jie, kaip supratau, patruliuos kartu. Tai dėl to ir sakau, ugras ir mandarinas. Nu, jo, norėtum, kad Vilniuje tavo sakytų. Kuda pašol? Šias jie tibės palkai kagdam. Šias čia tybė į stažerą, kaip įstrėliu. Nu, tai o kaip tu kinų restorane, kinų virėjai, kaip jie kalba, kokia kalba žygi? Tai esi gyvūjas kinų restorane, ar bendravęs su virėjų? Nu, tai pabendrauk, kokia kalba. Nu, apšiprinė tam jie kalba. Почему, господин, почему вам невкусный суп был? Я сейчас все переделаю. Tai jie matyt atvyksta iš kitų pasaulietinių šalių. Greičiausiai. Nu, tu visą džiazę. Nepamiršk, kad juos, kalbant apie kinų, tos šefus ar tos darbuotojus, juos čia centralizuotai perskirsto tai, ką mes oficialiai turbūt žinotume, kaip tą naujamiestį esantį pilaitę šudinos architektūros naujamiesčio, tai kalbu apie ambasadą, o iš tikrųjų tai ta pati sena gera kinų mafija. Kurie, jeigu ten pakliūtum į nemalonę, tai ir dinktum turbūt kur nors naujininkose. Gerai, nekalbu nieko blogo apie Kiniją. Ne, blogai galima, bet taigi buvo, kai Mantas Adomėnas ir ko, kaip demonstravo už Tibetą ir prieš Kinijos režimą katedros aikštį, taigi juos ten tiesiog fiziškai jau puolė, jau su kinetika, su bandymais atimti vėliavos ir plakatas, kas tokie. Buvo išsiaiškinta, kad tai kai kurių Lietuvoje, Vilniuje esančių kinų restoranų, ten šefai ir darbuotojai, ir šalia stovėjo, palei Kempinskį dirigavo, reiškia, kinų ambasados darbuotojas, ar tik ne pas ambasadorius. Čia yra, mes įpratę, kad kinų panda faina ir sriuba aštri ir skani, bet iš tikrųjų ten tas pas ruskį mir, ten yra mafija, komunistai, nu komunistai, apie ką mes šnekam, komunistai, kurie viską valdo. Ir šitie faini, kur po to buvo išplatintas sąrašas kinų restoranų, kurie su tuo susiję, tai 9 drakonai, panda čia netoli manęs, tai aš juos jau nebeinu. O tie, kurie neįvardinti kaip tokie, tai aš juos dar nueinu. Geras. Nežinau iš to. Tai žinok, tai įsileisti kinus čia yra gal net baisiau negu rusus įsileisti. Tai mes taip kartą kalbėjom, kad gali būti, kad čia dalinai ir tas visas užsisuko ir Ukrainoje. Dalinai, nu kaip sakyt, po olimpiados, kaip sakyt, pasėdėjo, pakalbėjo. Čia galimai, čia niekas čia tik jokių būdų nereikia taip interpretuoti, bet tik tais viena iš interpretacijų. Tai ir dar viena žinia, ką Amerika daro dabar, tai irgi jau bando visai, sakykime, sumažinti tą įtaką Kinijos ir, kaip pavyzdys, tarkim, jau iškeltas klausimas, Bidenas iškėlė klausimą, ar tikrai automobiliai saugus yra Kinijos, ar jie, nes jie, nu, kaip ir dabar išmanus, įrenginiai jau jie važinėjantis, jie nėra automobilis, kaip būtų anksčiau. Jeigu ta informacija gali būti panaudota Kinijos valdžios, tai labai daug vertingos informacijos gali sužinoti ir gali netgi sustabdyti visą infrastruktūrą. Irgi gal vieną pastebėjai, susirūpino Amerika ir savo uostų infrastruktūrą, kranais uosto. Nes uosto kranai, nemaža dalis jų yra gaminti Kinijoje ir programos yra. Tai dabar milijardus skirs tam, kad greitų metų Japonai, jeigu taip, Amerikos įmonė, bet ten realiai su Japonija kartu bendra įmonė, Japonijos, Amerikos, kad pagamintų kranus kitus ir pakeistų. Reiškia, tas atotrukis, jisai vyksta eksponentinių greičių, mano akimi žiūrint, ir man yra pakankamai nuostaba keliantis dalykas, čia kaip ir buvo prieš Rusijos karinę invaziją Ukrainoje. Aš surašęs ir Facebook'e galima pažiūrėti, tikrai nėra, kad aš dabar sakau. Ir 16 metais, 18, ten, kai visi ta korupcija buvo su ten Austrija, ten ta šoko ten ir su Šrioderiu, ten visi kiti, tai vėlgi toks dalykas, ar jie dar kai kurie nemato šito dalyko Europoje ypatingai, ar jie tiesiog mato, bet yra, kaip sakykime, trūksta tos ar politinės valios, ar kažkokio tai yra toksai galbūt, kaip anglai sako, wishful thinking, toks, aiškia, naivus tikėjimas, kad reiškia, gal čia dar kažkaip čia išsisuksim ir panašiai. Tai, bet manau, kad kuo greičiau, tuo geriau būtų Europai pamastyti apie tos dalykus, tas tendencijas, kurios vyksta, ir visgi tai traktuoti kaip tam tikrą, na jau, sakykime, dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.